Sveiki visi, aš esu Milda ir kviečiu jūs priimti iššūkį. Nevalgyk saldumynų 30 dienų. Pati pastebėjau, kad valgau labai daug šokoladų. Galiu per kartą suvalgyti 1, 2, 3. Kiti juokiasi, kad šokolado plytą suvalgau iš karto. Todėl, radusi šią problemą, nusprendžiau padaryti bent jau pertrauką ir išsivalyti. Jei jūs turit panašių problemų, kviečiu prisijungti prie manęs, nes visiems kartu lengviau pasiekti tikslą. Cukruje apskritai nėra nieko naudingo mūsų organizmui, tik tai šią mintimį sunku vadovautis, nes esame pripratę. 1-2 dieną gali dar būti nieko, bet 3 dieną žmonėms, kurie dažnai vartoja saldumynus ir nutraukia, skauda galva, jie būna irzlūs. Todėl prisijunkite prie grupės, kurios linką nurodysime prie šio video ir joje mes visi dalinsimės įspūdžiais, sunkumais, kaip mums sekasi nevalgyti to, ką mes taip mėgstame. Taigi, laikink, komentuok, dalinkis, dalindamiesi surasim daugiau žmonių, kurie prisijungs į šį tikrai labai sunkų iššūkį. Aš net pati jo šiek tiek bijau. Taigi, prisijunkime ir pasiekime savo tikslą. Laukiu!